Taigi, sveiki ir updateukas šioks toks apie tą mano visą serviso reikalą. Iš esmės tai darysiu atskirą video ten, kur viską paaiškinsiu, nu bent jau bandysiu paaiškinti visą tą, ką aš praėjau, kaip ten įsteigti visokias įmonės ir kaip ten su to darbo birža, ten su to parama ir panašiai, kaip ten gauti ir panašiai, tiksliau ką reikia praeiti ir kokie yra dalykai, su kuriais susidūriau, žodžiu. Bet čia, žodžiu, nu kitas video ir ten jau, kai bus viskas jau padaryti praeitą ir tada įmesiu ten, kad gal kažkam bus naudinga arba žinos, supras, kaip ten viskas vyksta, nes aš pats irgi nieko nežinojau. Bet šitas video būtent tai čia, nes dabar susidūriau su tokiais klausimais. Žodžiu, man reikia dabar tokių dalykėlių servisiukui, kad galėčiau kažką tai, nu, tiesiog po biškį įsirenginėti. Tai reikia stelažų, pavyzdžiui, kad susigaudo, sakym, daiktam. Tai galbūt kažką tai turi ten namie, žinot, kas turi, gal naudotų ar kažką, nes nu, naujau ten nėra prasmės tokio dalyko pirkti. Aišku, nu, jeigu reikės, tai pirksiu, bet tiesiog, nu, žodžiu, gal kažkas kažką tai turi, tai galit pasiūlyti, nes nu, tiesiog reikia tokių dalykų ir reiks labai nemažai, nes visur norėsiu servise prisidėrėti, kad susidėk daiktus būtų kur normaliai, nes taip ant žemės tai nesąmonė. Toliau darbo stalų. Tai darbo stalų, nu, esmė tokių, kad jau dirb normaliai ten, kad geriausia metaliniai, kad būtų kažkokie tvirti ten, tvirtų konstrukcijų ir panašiai. Tai irgi vėlgi galbūt kažkas kažką turi, nesvarbu, ten yra, nėra tie stalčiai, ten dar kažkas ten, tiesiog darbo stalai tokie orientuoti, gal kažkas kažką tai netyčia turi, ar žinot, kas turi. Toliau reikia spaustuvo kažkokio tai irgi normalaus tokio, nu, supranti, kur nemažiuko kažkokio tai, bet normalaus. Irgi, žodžiu, gal kažkas kokį naudotą turit gerą, ten, žodžiu, panašiai. Tada dar reikia detalių plovimo vonelės. Šiaip įtariu, kad nelabai kas gal turėsit, bet, nu, žodžiu, esmė, kad vis tiek reiks pirkti. Ten tokia faina vonelė yra, susipila į ją chemiją, tada ten šlanga, su ta šlango šepetys, ten įsijungi motoriuką, ten purškia į tą šepetį, tą chemiją, plauni, visą chemiją nubėga ir ratu savo keliauja smagiai ir neleidi į kanalizaciją visą šai, o tiesiog surenki ir chemijos nereikia pakartotinai, tu prasme, purkšti, bet tiesiog su jie, nu, ten, nu, esmė, kad jau tokio dalyko irgi po biškį bandau ieškot, jeigu ką reiks naują pirkti, bet esmė, nu, sakau, tiesiog galbūt kažkas kažką turi, tai paimčiau. Ir, aišku, neuždyka čia, tu prasme, ten galbūt kažkiek pigiau, galbūt tiesiog kažkokia tai normalia kaina ten, nėra čia didelio skirtumo, nes vis tiek man reikia tų dalykų. Ir dar paskutinis dalykas, tai čia turbūt jau kalba yra apie naują dalyką, tai jeigu kas dirbat kažkokioje tai firmoje ar kažką, tai galbūt irgi kažkokią nuolaidėlę galėtų padaryti ar kažką, tai esmė, kad su šildymu yra ten tuose patalpuose tokia viena didžiausių problemų, tai turbūt kad ten reikia galvoti apie oras vadinama, ten šilumos siurblys reikalą ir esmė yra jo, tai kad vienas dalykas, tai kad iki galo nuspręst, ką ten geriau daryti, kaip daryti, kad aišku paskaičiuot ten visą tą plotą, aš šiaip dar niekam jokių firmų neskambinau, neklausiau, ten tiesiog galima irgi ir reiks taip ir daryti, ta prasme tiesiog, kad galvoju pirmiau pasiskelbsiu, gal kažkas kažką tai turės patars, ar panašiai, nu tai ką man ten ieškot, jeigu kažkas tai iš jūsų yra. Tokie va dalykėliai ir supranti, jeigu kažkas kažką turit, kažkur tai dirbat, to klausimu kažkokių minčių turit, tai labai būčiau dėkingas. Nes dabar tokie biški aktualūs klausimai, ten tie stalviršiai, žodžiu, nu, susidėjo daiktam, sakėm, nes dabar persikrausčiau iš to garažo, kur namo, kurią 30 rinkau, viską persikrausčiau į tas naujas patalpas, o ten dabar blemba užima kaip dvi mašinos turbūt pastatytos, ten tie daiktai suversti ant grindų. Tai esmė, kad, na, aišku, reiks atsirinkti, ten išmest turbūt nemažai ką, nes ten vis tiek prisikaupė nesąmonių visokių visada. Bet vis tiek reiks kažkur viską sudėti ir tų reikia daiktų, nu ir aišku, žodžiu, stalai irgi stalų reiks nemažai, nes vis tiek ten ir tam pasidėti ir panašiai. Ir taip toliau panašiai. Tai žodžiu, esmė, kad dabar tokie aktualiausi gal. Nu, žodžiu, visa kita irgi juda aišku į priekį, bet šitas dalykas žinau, kad pačiam reiks įsigyti vienai per kitaip.
Tai už tai ir kreipiuosi. A, ir dar vienas dalykas, iš tikrųjų, dėl signalizacijos irgi ją reiks būtinai įsidėti man. Aš ten turiu tokią signalizaciją kažkokią, tai nežinau, tai va turėjau klausimas, ar ją verta dėti ar ne. Ir kokia draudimui ten galioja signalizacija, irgi nežinau. Viską čia aišku galiu išsiaiškinti, bet tiesiog va dabar šovė dar mintis dėl to, tai vėlgi, nu, jeigu čia kažkas žiūri, užsiima ten signalizacijom kažkokiam ar kažką tai ar supranta ar panašiai, tai vėlgi gali gal padėti ir tada bus man lengviau. Ir nežinau, iš vienos pusės čia kaip ir jūsų prisidėjimas prie mano autoservisų kūrimo. Nežinau, ar čia jums jokios naudos čia iš esmės. Ir ką žinau. Ir žodžiu, tiek tam kartui. Ir jo, kaip ir sakiau, kaip jau ten viską praeisiu, gausiu ten tą paramą, įsirengsiu, tai tada padarysiu video, kaip kas ten ėjosi, kur reikėjo man eit, ką pildyti, kokie dokumentai, kaip juos ten pildyti ir panašiai. Bent jau grubiai paaiškinti, nes žodžiu, man irgi viskas buvo nauja ir nieko aš nesupratau, tai kas tokioje pačioje situacijoje, tai bus labai, manau, naudinga. Kaip tik dar mano draugelis vienas irgi tą pačią paramą bando gauti, tai gaidžiukas, galiu aš jam sakyti už tai, kad aš viską ta prasme praeinu. Ir jisai iš paskos mano ten, iš mano paskos viską eina, aš ten supildžiau paraišką, padaviau, pridaviau ten, jisai tada sugalvojo, kad irgi jam reikia. Tai aš jam jau viską padėjau ir ten viskas jau paprasta man jau atrodo, nes aš jau viską žinau. O jisai lygiai taip pat kaip ir aš, ta prasme, kai aš pildžiau, aš ten nieko nesupratau, ten kosmosai, kažkokie pievos, ten nesąmonės, nesuprantu, kur čia ką, kaip čia pildyti. O dabar, kai viską supildęs, tai jam tik tai ten parodau pirštu, ką ten padaryti, viską padarau. Skaitau dabar tuos dokumentus, dar antras etapas buvo, reikėjo priduoti visokius ten ir taip toliau, įsteigti įmonės ir taip toliau, ten krūva vėlgi, ten nieko nesuprantu. Tai dabar jau viską išsiaiškinau, viską pridaviau, jau suprantu, dabar jam jau reikės viską irgi paaiškinti, padaryti, tik pirštu ten surodysiu. Žodžiu, gaidžiukas. Gaidžiukas už tai, kad jam nieko nereikia knistis ir aiškintis, kaip ką daryti, viską parodo. Tai va, tai kažkam gal irgi pravers, ne tik tam gaidžiukui. Bet jo, kol kas viskas gera linkme vyksta, jau išnuomavau patalpas. Tai gerai, žodžiu, tai tiek ir tada iki kito karto, nežinau ar aš jau turėsiu tą viską įsirengęs ar ne, bet susimatysim, žodžiu. Ir aišku, ten kaip ir visada tie video, kaip ir buvo, taip ir turėtų po biškį krautis viskas. Turiu iš tikrųjų nemažai ten tų video visokių į priekį nesumontavęs dar. Tai jo, esmė, kad kol kas bent jau turiu ką montuot, bus tų video, tik tai reikia rasti laiko kada montuot, nes čia vėlgi tų reikalų daug visokių tuo klausimu ir kitais klausimais ir panašiai. Bet jo, viskas eina į priekį, tai kol kas viskas ok, žodžiu.